Aš išskrendu iš Rygos oro uosto į Dream School. Tikiuosi, kad dvejuosi svajonė ir parsivešiu krūvą įvairiausių metodikų. Aišku, būsiu lengvai šokiruota greičiausiai, bet tikiuosi, kad aš tas metodus panaudosiu ir čia Lietuvoje. Jūs skrendat ne viena. Štai komanda. O jūsų kokios viltis? Mes vienam lėktuve su Rasa. Ir su Aurelija, kuri mus filmuoja. Tikimės gero nusileidimo pirmiausia ir gero skrydžio. O po to tikimės susikalbėti, suprasti, tai čia jau labai daug. Daug ką pamatyti, išmokti ir panaudoti. Po to savo gyvenimą. O jeigu ir nepanaudoti, tai bent jau žinant. Žinoti, kad tai būna. Ir DEX tai yra aukščiausio lygio švietimo sistema. Technologijos tai jeigu ką nors ir nepaš. Aš važiuoju su didžiausiais pareigojimais. Mano pirmokai prašė parvežti įdomią veiklą, kurią galėtumėm pritaikyti. Tikiuosi, kad taip ir bus. Lone star, where are you out tonight? This feeling. Erla, čia yra dviejų klasių mergaitės. Paskui kita klasė ateis, kur bus ir berniukai. Čia jie dirba tos vadinamus minkštus darbus. Su medžiagom ir su tekstile, žodžiu, su siūlais. Noriu pasakyti, jie čia pasiūn tokius daiktus. Nes jie čia ir siūna, ir iškarpas daro, ir... If I were a painter, I would paint my reverie. If that's the only way for you to be with me, we'd be there together, just like we used to be. Underneath the swirling skies for all to see.
tikrųjų atsigavo, kaip nuėjom į pradinę mokyklą. Viskas paliko taip artima, šurmulys, ryškus vaikų darbeliai. Pasijutau kaip namuose. Savaitėje pasibaigus supratau, kas vis tik yra Suomijoje svajonių mokykla. Tai, kad mokytojas nebe mokytojas, o tik padėjėjas, kad mokinys mokosi ir moko draugą, kad dirba kartu grupėmis ir poromis, tai turbūt vienas iš svarbiausių dalykų. Šiandien mūsų paskutinė diena svajonių mokykloje, Suomijoje. Ir man atrodo, kad tai ne vienintelė mokykla, kuri gali vadinti svajonių mokykla. Visos Suomijos mokyklos tikrai drąsiai gali būti vadinamos svajonių mokyklos. Tam yra labai daug priežasčių. Žinoma, daug smulkių dalykų mes galėsim panaudoti. Ryžę ir aš panaudosiu. Gaila, kad daug stambių dalykų mes negalėsim perkelti savo mokyklą, nes reikėtų pakeisti visą visuomenę. Bet kokiu atveju tai yra labai naudinga patirtis, pasitikrinimas, pabuvimas kartu tarp mokytojų, pokalbis su mokiniais, susipažinimas su artimiausia aplinka, šiek tiek kultūros. Tai yra puiki galimybė tobulėti, mąstyti, daryti išvadas. Didelėje mokykloje, svajonių mokykloje, buvo įdomu. Įdomu buvo pamatyti informatikos pamoką ir šiaip iš viso labai įdomu, laisva aplinka, labai liberalu, daug mobilių pamokų. Įdomu, gal pridaikys. Ar paskutinė diena. Pamatėm nuostabių, įdomių pamokų, patyrėm daug naujo iš tikrųjų. Truputėlį turiu tokį nusivylimą, nes nemačiau nei biologijos, nei chemijos, nes visos pamokos buvo pabaigtos dar rudenį. Tai, bet aš įsivaizduoju, kaip jos turėtų būti čia, vieta mano fantazijai, o visa kita tai iš tiesų labai buvo puikiai. Ir labai įdomu ir turiu tikrai kažkokios
greičiausiai naujos patirties gal panaudoti. Būtų puiku, kad svajonių mokykla taptų realybę mūsų, mūsų Lietuvoje. Ir tai nebūtų svajonė, tiesiog tokia mokykla, kad galėtų būti iš tikrųjų. Ar visas pritarėt? Taip, svajonė ateina.